komanda. Ir Žalgiris čia praktiškai neleido laisvai kvepuoti Stambulo ekipai. Džošas Neibu blokuoja čia Guščio. Dar plus gailius. Jucikas tarp kelių varžovų, taškų nėra. Tai nedžiuginantis rezultatas Žalgirio fanų. Oi, koks perdavimas ir jo! Blokas Paukštė. Snaiperio taikiklis atrodytų vėl. Sukurta proga, pataikyti nepavyksta. O, papa! Patrikas Milleris! Štai čia jo šuolio galimybės ir Vytenis Šižaskas gauna dabar pamokėlę. Taškis skrodžia tinklelį. 19-11. Na, pirmose tarpusavio rungtynėse turėjo problemų. Ir čia štai taip žaidžia gynyboje Keitis Radzevičius.